Kantrybės taurė. Taigi, prasideda kantrybės taurė ir tuoj dieną surinksiu numerį, informuoju iš anksto, jog nekalbėsiu taisyklingą lietuvių kalbą, kalbėsiu kiek laužytą kalbą ir netrukus išgirsite ir sužinosite, kamgi šiandieną skambiname ir kamgi bandysime kino kantrybę ir pamatysime, ar kantrybė nebus perpildyta. Signalas lyg ir nėra kol kas signalo, taip bandysime dar kartelį. Ir, na, iš tiesų, ir man labai pačiam įdomu, kadangi net nežinau, kaip sureaguosiu žmogus. Ar vyras, ar moteris, o tai išgirsime patys tučto jau, negaliu dar pasakyti, dar visgi palieku tokią intrigėlę, kamgi skambiname dabar. Primenu, jeigu mūsų klausytojas atsakys teisingai, na, ne tiek, kad teisingai, bet kiek ištems visą šią kantrybę, na, tada ir, manau, padovanosime jam puiko prizą ir išties tokį gana vertingą prizą. Tai bandome dar kartelį kažkokio sujungimo. Kartais problemas pasitaiko pipsėjimai visokiausi ar galbūt užimta. Na, vėlgi suprantama susidomėjimas, tai žirgais ko gero gali. Ir būtina, bandome skambinti kitu numeriu. Taip ir netrukus išgirsite. Ir sužinosite, kamgi skambinam šį kartelį. Tema išties įdomi. Pakalbėsime, na, galiu prasitarti apie gyvūnus tokius nemažus, na, ne apie briedžius, ne apie stumbrus, bet apie kažką tokio į tą, bent jau pusę. Ir būtent sužinosime, kaip ten galima viską padaryti. Labą dieną. Labą dieną. Čia į Kurtuvėnų jojimo paslaugų centrą. Aha, labai malonu. A, galėčiau aš truputį jūs pakamantinėti, nes dabar turiu tokių klausimų. Taip. Aha, gerai. Mat, ar pas jūs žirgais, kaip suprantu, ten jodinėti galima, jo? Taip. Aha, ir ar ten yra tokių žirgų, kaip tie žemaitukai? Mačiau nuotraukose, bet tai... O, yra netgi? Taip. Oi, nu tai klausykit smagu. Netgi yra tie, kur iki jodosios jūros nujojas. Oi, ai, tie patys ten, kur keliavo, per visą Lietuvą ir ten keliavo. Nu, klausykit geras, čia istoriškai jau, kaip sakant, verta pamatyti jas. Nu va, nes matot, yra toks dalykas, kad turiu mergaitę, 12 metukų yra ir labai norėtinai pamatytos, nes nėra dar gyva arklė, kaip sakant, lietus, nei mačius ten labai, tai ten pačiupinėti ar ten paglostit, galėtų ten tos arklius viską. Na, tai mes nedirbam tik tai pirmadienį, antradienį, o šiaip dirbam nuo 12 iki 6. Galima ir vakare jot, ir kai lietus yra, tai mes turim maniežą, vidu galima jot. Ai, tai čia viskas galim, kad ir pūgas jaučia ir panašus dalykai. Taip, jau pūgos nevaizdžios. Aha, o tai ten tą žirgą galėtų, ar ten yra šukuojami, ar pašukuota mergaitė, nu sakau, ten pamatą žirgą visą laimingą, kaip sakant, ir panašiai. Tai jau žinom tokius, jie čia paprastai būna, paprastai vaikai kopūstose gimsta, o tie balnuose. Na taip, pasitaikai ir į tokių. Tai aš nežinau, nu galin tokia bus, kaip sakau. Tai galima, viskas tvarkoja, galima atvažiuoti, jeigu norėtų, ar jūs iš Šiaulių čia esat. Ja, aš iš Šiaulių. Tai galima ir jojimo mokyklą, jeigu patiktų, sakykime, ar savaitgaliais kažką atvažiuot po kartą ir jojimo mokyklą į pamoką. Užsirašyti irgi galima, tai tada ir daugiau tada bus, o šiaip paprastam pabandymui galima aikštį tiesiog pasimti žirgą ir žirgo valanda aikštį yra 30 litų. Jeigu jojimo mokyklos mokinys ir mokyklai bendroje pamokoje dalyvauja, 20 litų yra pamoka. Tai vat. Aha, nu tai čia visai neblogai. O ten tie žirgai nesispardo, kad sakau, kad nereikėtų man paskui greitausiai kviesti. Nu ne. Nieko ramus tokie. Nu visokių yra žirgų, kaip sakyt, bet šiaip iš principo tai jau tokius nemokantiem ir viską, tai duodam jau ramis ir gerus žirgus. O šiaip tai, sakykim, šiek tiek pabandžius ar ką paskui, jeigu patiktų dar, kol geras oras galima netgi ir į laukus išjot. Tai va tokius vai visai pirmą kartą sėdančius, galim valandą laiko išsivesti laukus. Nu, tai gražu. O kurie yra ramesni tie, ar yra kumelės ir tie nekuiliai, šitie eržilai, man atrodo, jo? Nu,
Įvairiai, čia priklauso nuo žirgo, kaip ir nuo žmogaus, taip ir nuo žirgo charakterio. Tai yra nebūtinai ar eržilas, ar kumelė, bet tai va. Aha, reikėtų man kokią... Aišku, eržilai visada, kaip sakyt, jie taip, bet, nu, pas mus ir yra tai čia ir kokia... kontratų. Eržilą, kokį uošvenį būtų galima pajodilėti, kaip sakant, nu, juoda, jokauja. Reikia pirmą išmokti šiek tiek, paskui galima ir išmokti. Ai, mokėtai, na, tikriausiai. O dar norėjo paklausti mano mergaitę, jin klausė manęs, aš nelabai žinojau atsakyti, nesu nuo tas žirgų žinaus, esu ten sėdėjęs kart vieną ant žirgą. Kuo arklys nuo žirgą skirias? Tai arklys yra, nu, sako, darbinės daugiau, sakyti, bendras pavadinimas, nu, arklys. Tai arklys, aišku, bet žirgas yra daugiau, yra jau... Nu, tai tokie sportiniai žirgai ir tie tokie jau nedarbiniai. Ai, ten greičiai jau neišvystis, kaip sakant, ne mašina. O pas jūsų... Kai kuriuose main, koks tai žirgas yra skirtingi žirgai skirtingam skirti. Pavyzdžiui, pas mus yra ištvermės jojimo žirgų, kurie joja 160 km pas mus varžybų vyksta. Iš vasarą vyko ir kitais metais bus irgi tarptautinės varžybos, tai vat drąsiai galima ir mokintis joti ir dalyvauti varžybose, tai vat. Labai skirtingai yra, skirtingom ir žirgai patys skirtingi, vieni skirti šokt per kliūtis konkuram, kiti skirti bėgimui, dar vieni būna lenktynėm skirti, tai vat labai labai įvairūs ir dėl to įvairūs žirgai ir... A, viskas aišku. O dar skaičiau ten internete, kad ten dar ir nusipirkti, ar atrodo galima? Galima. Ai, bet nes, nu, pinigų, kaip sakant, dar turiu, tai dar nebedarbis esu. Nes tai čia būna taip kažkaip, tai, bet, nu, pirmiausia, reikia susipažinti su tai žirgais, reikia pirmiausia pabandyti pajot, o paskui, kaip sakant, pamatysit, kam. Nu, tai aš manau, kad, kaip sakėt, balinė gimusi, nu, tai ir bus taip. O ten kaip su laikymu ir, tarkim, jeigu vat nusipirkus tą žirgą, nes, nu, pas mane tai aš pats būtė gyvenu, tai sakau, ten nepririši prie laiptinės. Yra, mes laikom ir privačius žirgus laikom. Žirgo išlaikymo yra, kaina mėnesį yra 520, tai yra. Aha. Tai yra šerimas ir valymas jo priežiūra. Tai, ai, nu, tai jau tenai blusų neturės, kaip sakant. Ne, tai yra normaliai, o tiesiog paskui, bet tai sakau, čia yra. Aha. Pradėkit pirmiausia joti, pabandykit, jeigu patiks, vasarą mes darom jojimo stovyklą, va tokiam vaikam, nuo 10-16, šiuo momentu irgi vyksta sportinė stovykla, prasidėjo šiandien, va, ir per atostogas, tai... Nu, ten ta stovykla paskui nebenorės namo sugrįžti. Nu, tai ten... Viską gali būti. Su nakvynė ta stovykla. Aha, ai, su nakvynė visom. Vot, aš nežinau. Nu, dar reiks pagalvoti, nesakau. Galima, nes ten pas senelius yra tas pas mergaitė. Senelius tu ir kur laikyti, nežinau, ar malkiniai kokie. O ten juos maitinti ten žmonių maistų galima, ar nelabai? Kaip žmonių maistą? Nu, nežinau, nu, ta prasme. Žirgas ėda avižas, ėda šieną, tai vat nežinau, kiek tas žmonių maistas. Nu, ten būna. Skanėstai tai yra oboliukai, morkytės. O saldainiai tai ten tie visi? Kaip? Saldainiai? Nu, jau su saldainiai sunkiau, negalima. Na, vieną kitą, kaip sakant. Negalima. Nu, galima kartais, ką jau. Negalima. Gerai, tai jūs tada tiesiog pabandykit, arba tiesiog šeštadienį, sekmadienį nuo 10 vyksta jojimo pamokos, jojimo mokykla, jeigu sugalvosit į mokyklą, tai tada galima atvažiuoti iš karto, tada prisirašyti į mokyklą. A, nu, arba tiesiog pabandyti pradžiai pajoti valandą. Nu ką, tada dėkui jums, dar vieną tą dalyką norėjau pasakyti, vat klausykitės. Čia radio stotis RS2. Labai malonu. Labą dieną, čia Diena, o ką tik jūs kalbino mano taip. Kolega Davidas. Labai. Sveiki. Labai malonu. Kuo vardu? Lina, taip. Lina. Malonu. Lina, kągi, vyksta pas mus RS2 radio stotyje, vienas iš galbūt ar atskiriai gimtadienio žaidimų, tai kantrybės taurė, kurioje bandome kantrybę žmonių, būtent bandėme kantrybę jūsų ir kągi, ploju abiem rankom ir spaudžiu dešinę. Taip, labai įdomu buvo klausytis, labai mandagi, labai maloni buvote.
Šaunu. Labai ačiū. Na, dar mergaitės aš prisipažinsiu neturiu, bet kai turėsiu, tai žinokit, ar berniuką būtinai reikės atkeliauti. Ir jokių būdų... Na, tai ir suaugę gali pas mus bandyti. Gerai, jokių problemų. Ir jokių būdų saldainių neduosime ar klemų. Tikrai ne. Ir taip pat mes jūs už jūsų kantrybę norėtume apdovanoti 50 litų vertės paslaugų čekių boulingo klube Karus Navalis. Dėkui. Nepadėkite ragelio. Paaiškinsime kaip prizą. Ir tada kągi, sėkmės jum, kad žirgeliai nesušaltų, kad gerai prasijadinėtų ir visą geriausia. Taip, labai kviečiam pas mus apsilankyti. Ačiū. Gerai, iki. Iki.